Labadiena. Sveiki atvykę į informatikos pamoką. Šiandien išmoksime vieną iš svarbiausių loginių funkcijų if. Ji padeda priimti kompiuteriui tam tikrus sprendimus, kai sąlyga teisinga arba jeigu neteisinga kitaip. Parodysiu, kaip naudoti, pateiksiu pavyzdžių ir užduočių, kad galėtum iš karto pritaikyti. Funkcija if, kaip ir visos kitos formulės, Excel'e prasideda lygybės ženklu. Funkcija if, pakartosiu tai dar ne kartą, sudaro 3 dalis. Ir tada yra sąlyga, ir tada kas vyksta, jeigu sąlyga yra teisinga, ir kas vyksta, jeigu sąlyga yra neteisinga. Iš anglų kalbos if žinome, kad reiškia jeigu. Tai loginis sakinys šiuo atveju skaičiuoklėje, kuris leidžia atlikti veiksmus pagal tam tikrą sąlygą. Visų pirma, patikrina, ar sąlyga yra teisinga ir tada atlieka vieną veiksmą, jeigu ta sąlyga yra teisinga ir kitą veiksmą, jeigu ta sąlyga yra neteisinga. Pereikime prie pavyzdžių. Dar kartą pasikartokime, kad if funkcija sudaro 3 dalis, tos dalis yra atskirtos kabletaškiais. Jūs pamatysite, kaip pati skaičiuoklė susitvarko su sintakse, su skyryba ir jeigu prisiminsite, tą funkciją galite užrašyti patys. Tai yra loginė sąlyga, reikšmė, kurią kompiuteris išveda, jeigu ta sąlyga yra teisinga ir reikšmė jau klaidinga. Pavyzdžiui, jeigu yra darbo diena, pirmadienis, antradienis, trečiadienis, ketvirtadienis, penktadienis, aš einu į mokyklą. Jeigu tai nėra darbo diena, aš į mokyklą neinu. Tai dabar pereikime prie praktinių pavyzdžių. Įkelsiu į komentarus Excel'o failą, kad galėtumėt patys pasibandyti praktiškai, pasižiūrėti, kaip tai veikia. Ir sakykime, mūsų pirmoji užduotis praktinė, reikia pažymėti, ar egzaminas išlaikytas. Turime mokinius, gautus įvertinimus ir duota sąlyga, kad egzaminas yra išlaikytas tada, kada mokinys gauna 5. Tai atsidarom skaičiuoklės failą. Visos funkcijos ir formulės mes galime atrasti prie funkcijų įterpimo ženklelio. Tai visų pirma, mes turėtumėm atsistoti į tą vietą, kur bus mūsų atsakymas. Pažymėme tą langelį, ne kažkur šone, o ten, kur mums reikia. Tada spaudžiame funkcijos įterpimą ženkliuką. Susirandame funkciją if iš vėliausiai naudotų arba visų ir paspaudžiame gerai. Tada turime 3 langelius, tai yra tą loginį tikrinimą, reikšmė jei teisinga ir reikšmė, jeigu tai yra netiesa. Tai šiuo atveju mums gautas įvertinimas turi būti daugiau arba lygus 5, ar ne? Pažymiu langelį, šiuo atveju C5, daugiau arba lygų, sąlyga yra 5. Ir jeigu tai tiesa, egzaminas išlaikytas. Išlaikytas. Jeigu ši vieta bus netiesa, tada egzaminas neišlaikytas. Ir matom, ar ne, užsidėjo kabutės. Ir viskas yra tvarkoj. Šiuo atveju dar prie neišlaikyto reikšmės į klaidingą neturime, bet pamatysime, kaip susitvarkys pati funkcija. Paspaudžiu gerai ir gauname atsakymą išlaikytas. Jeigu pažvelgsiu į funkcijos eilutę, matau, kad užrašyta formulė. Ir šiuo atveju mes gautą formulę, užrašytą formulę galime kopijuoti ir nereikia kartoti veiksmo kiekvienoje eilutėje. Ir sakykime, jeigu mes pakeisime pažymius tam tikriem mokiniam, mums tada rezultato eilutėje egzaminas išlaikytas ar neišlaikytas pasikeičia. Ir žiūrėkime, ar ne, žodžiai, kurie turi būti tiksliai parašyti mūsų užduotyje, yra įdėti į kabutes. Šiuo atveju mes nurodėm, kad pažymys turi būti, kad išlaikytumėm 5. Mes galim pakeisti savo sąlygą, kad išlaikytas turi būti daugiau arba
lygų, sakykime, 8. Tai jeigu mes pakeisime šitoje vietoje formulę, tai mūsų mokiniai išlaikys egzaminą tik tada, kai turės 8, 9 arba 10. Ir šiuo atveju vėlgi pakeičiam reikšmes ir galime matyti, kaip keičiasi mūsų atsakymai. Keliaukime prie antros užduoties. Sąlyga. Pažymėti pagal numatomas oro sąlygas, į roges imti ar eiti pėsčiomis. Roges imti tada, kada yra sniegas. Tai šiuo atveju vėlgi pažymime langelį, kur bus mūsų atsakymas, pasirenkame funkcijos ir įterpimo mygtuką, vėlgi funkciją if spaudžiam gerai ir dabar mums šitas langelis, ar ne, kur yra įrašytas, ne kažkoks žodis ar panašiai, tiesiog B5 koordinatė, šiuo atveju, kur prasideda mūsų, turi būti lygus žodžiui sniegas. Jeigu mes čia parašysim sniegas, tai yra žodis, tai nėra skaičius, kurį suprastų skaičiuoklė, mes be abejo gausime klaidą. Vadinasi, mes sniegas turime nurodyti, kad tai bus žodis ir įterpti kabutes. Tai yra sniegas. Ir jeigu tai yra sniegas, imk roges, o jeigu nėra sniego, eik pėsčiomis. Ir spaudžiame gerai. Ir tada kopijuojam. Dabar pažiūrėsim, kodėl man meta klaidą. Visur eik pėsčiomis. Aha, padariau klaidą rašydama mūsų apibrėžimą, nes skaičiuoklė nesuprato, kas yra sneigas. Jai reikia sniego. Taigi vėl pasitaisom savo funkciją ir keliaujam kopijuoti. Ir visur matome, ne, kur yra sniegas, mums rekomenduoja imti roges. Jeigu sniegą vėlgi pakeisime į lietus, mūsų formulė rekomenduoja eiti pėsčiomis. Na ir praktika kaip ir baigėsi. Reikėtų atlikti kitas užduotis, kurias turime. Tai pirmoji užduotis būtų parašyti formulę, kuri įvertina, jums sekasi puikiai ar reikia stengtis daugiau. Šiuo atveju puiku bus tada, kai turėsime pažymį 9 arba daugiau už 9. Keliaujame į užduoties lapą ir pasižymėme, kur bus mūsų atsakymas, ar ne? Mes paraštuke kaip ir turime suflerį, ką turėtumėm užrašyti. Vėlgi kreipiamės į funkcijos laukelį, pasižymėme funkciją if ir dabar kompiuteriui nurodom, kad šitame laukelėje turi būti daugiau arba lygų 9. Šiuo atveju 9, skaičiuoklė supranta, kad yra skaičius, į kabutės rašyti nereikia. Tai, kai turėsime 9 ir daugiau, yra puiku. Kitu atveju mums reikia stengtis daugiau. Spaudžiame gerai. Ir matom, ar ne? Turim funkciją. Visos 3 dalys yra atskirtos kabliataške. Ir tas tekstas, kuris turi būti išvestas, yra pažymėtas kabutėse. Vėlgi nukopijuojam funkciją. Ir pasižiūrim, kaip mes gavom, ar ne? Praleidau vieną skaičių. Gerai, dabar keliaukime prie antros užduotėlės. Mums reikia, dalyvavimas projekto atsiskaitime yra žymimas pliusų ir minusų. Mums reikia, kad skaičiuoklė parašyti funkciją, kuri užrašytų atsiskaitė mokinys ar neatsiskaitė.
Šiuo atveju atsiskaitimas yra tada, kai yra pliusiukas. Pliusiukas tai vėlgi nėra skaičius, tai mums reikėtų atkreipti dėmesį, kad mes turėsim jį parašyti į kabutes. Rezultatas atsiskaitė ar neatsiskaitė. Ką darome? Spaudžiame, būname langelyje, pažymime langelį, kuriame turi būti atsakymas, pasirenkame funkcijos rašymo mygtuką ir tada jau turime pažymėti, jeigu šitame langelyje esantis žymuo lygus pliusui, ar ne, kadangi tai nėra skaičius, mes jį turime rašyti kabutėse, tada atsiskaitė, jeigu ne, ten ne pliusas, tada neatsiskaitė. Galime iš karto padėti kabutes, bet nebūtina, taupykime savo laiką ir tada vėlgi kopijuojam savo funkciją. Ir kai jau tikrai, kadangi lentelės nėra labai didelės, pasitikrinam, tai galim pasižiūrėti, ar tikrai pakeisti, ar ne, kažkokį tai savo skaičių duomenį ir tada pažiūrėti, ar funkcija veikia. Tai aptariam funkciją. Grįžkime mes dabar į ankstesnį mūsų teorijos dalį ankstesnę. Taigi loginė sąlyga yra reikšmė jeigu tiesa ir tada reikšmė jeigu netiesa. Jeigu esate mano mokiniai, atliktą praktikos darbą įkelkite į Moodle sistemą ir tada parsisiųskite dar 2 failus, tai yra if duomenės klasės darbui su paaiškinimais ir if duomenės klasės darbui. Ir atlikę į failą if duomenės klasės darbui, abu klasės darbus įkelkite į Moodle. Jeigu kas neaišku, klauskite ir sėkmės.